pirmasis prisiminimas Vilniaus yra Trakų gatvė, žali mano botai, vanduo, bala ir burbuliukai. Man tėvai sakydavo, kad jeigu baloj yra burbuliukų, tai reiškia, kad kitą dieną lis. Kai mes su tėčiu vaikščiodavom po užupį ir aš buvau maža, jis man visą laiką sakydavo, kad po 10 metų, žinai, čia bus labai gražus rajonas. O tuo metu dar viskas buvo labai apdriskę. Ir tai praėjo 10 metų. Šitas rajonas yra labai gražus, bet man atrodo, kad niekas ir nepasikeitė. Vilnius būtų Nikolsonas liūdnoj istorijoje.